šita atranka buvo man pirmoji, per kurią nepatekau į Lietuvos rinktinę. Iki to kiekvienais metais turėjau garbę atstovauti savo šalies vardą. Šiais metais viskas susiklostė taip, kad vėl galėsiu atstovauti Lietuvą ir pirmą kartą dalyvausiu Europos čempionate iki 20 metų amžiaus grupėje. Todėl neketinu pražiopsoti šios progos ir pasirodysiu aukščiausiam lygiui. Jeigu nori praeiti atranką ir patekti į Lietuvos rinktinę, neužtenka būti gerai pasiruošus fiziškai. Svarbiausia – būti gerai nusiteikus psichologiškai, pasitikėti savo jėgom bei jau sukauptą savo patirtimi. Lietuvos karatė rinktinėje esu jau 5 metus. Pirmaisiais metais Lietuvą atstovavau kata rungtyje, antraisiais metais kumate rungtyje. Tačiau per tuos 2 metus man nepavyko iškovoti prizinės vietos. Tačiau aš nenustojau tobulėti ir sekančiais metais aš iškovojau bronzos medalį Europos čempionate. Kitais metais tapau Europos vicečempionė. Na ir šiais metais tikiuosi man užlipus ant pakylos gros Lietuvos himnas. Jeigu nori išlaikyti pozityvų požiūrį į sportą, turi nebijoti klysti ir nuolatos stengtis tobulėti. Patekau į Lietuvos rinktinę vėl dėl savo sunkaus ir atkaklaus darbo treniruočių metu. Vėl trokštu didelių norų ir užsidegimu atstovauti Lietuvą Europos čempionate. Jeigu nori būti tikrų čempionu, turi drąsiai ir nebijodamas įveikti visus sunkumus pasitaikiusius tavo kelyje. Nuo mažens esu be galo užsispyrusi ir viską darau iki galo, nesvarbu, kas benutiktų. Todėl manau, kad ir šiais metais užsispyrimo netrūko ir nepavykus laimėti suaugusiųjų čempionate, atėjau nugalėti būtent čia, į U20. Tikiuosi, kad stresas, kurį sukelia egzaminai, nesutrukdys užlipti ant nugalėtojų pakylos ir Europos čempionate. Jeigu nori išlaikyti gyvenimo egzaminus, turi viską daryti iki galo, nesvarbu kiek ir kokių išbandymų tektų įveikti. Jau nebe pirmą kartą patenku į rinktinę. Varžybos nebuvo sunkios, kaip tikėjausi, nes turėjau tik tai vieną kovą, kurią laimėjau labai greitai, pergalingų smūgių į pilvo presą. Apsidžiaugiau vėl galėdama atstovauti Lietuvą Europos čempionate. Vėl patekau į Lietuvos rinktinę, nes manau, tai yra nuoseklaus darbo rezultatas. Aišku, tame kelyje yra buvę visko, ir nusivylimų, ir džiaugsmo, bet trenerio pagalba, jo patarimų dėka aš ir vėl rinktinėje. Jeigu nori atstovauti Lietuvą, turi įdėti daug nuoseklaus darbo. Šiais metais buvo pagrindinis pasiruošimas atstovauti savo klubui suaugusių varžybose, tačiau praeiti nepavyko, bet ruošiausi ne tik šioms. Antrasis planas buvo U20, tačiau stengiausi kiek galėdamas, nes esu 12-okas ir mane spaudžia mokslai, bet šiek tiek atrasdamas laiko man pavyko savo ryžtu ir užsispyrimu užimti pirmąją vietą ir gauti bilietą į Europos čempionatą. Jeigu nori atrasti viskam laiko, turi atsisakyti tam tikrų dalykų, kurie nėra tokie svarbus už tavo būsimą karjerą. Šie metai man tapo geriausi, nes patekau į Lietuvos rinktinę ir galėsiu atstovauti Europos čempionate. Iš tikrųjų labai apsidžiaugiau, nes tai buvo mano pirmas kartas, tikiuosi jisai bus sėkmingas. Jeigu nori laimėti kovą, turi susikaupti ryžtingai, sukaupus visas jėgas, padaryti viską, ką leidžia tavo galimybės ir charakteris.
Prahoje vykstančiam Europos čempionate dalyvausiu katus rungtyje jaunimo amžiaus grupiai. Šioje amžiaus grupėje dalyvausiu antrą kartą. Mano manymu patekimą į Lietuvos rinktinę nulėmė geras pasiruošimas, tikrai nemaža patirtis katus čempionatuose ir nedidelė konkurencija Lietuvos čempionate. Jeigu nori laimėti Europos čempionatą katus rungtyje, turi būti labai susikaupęs ir skirti daug laiko treniruotėms. Kadangi mokausi užsienį, man labai sunku grįžinėti kiekvienas varžybas. Šios varžybos buvo lyg likimo duotos, kadangi kaip tik grįžau Velykų atostogom. Pasiruošimas vyko savarankiškai, kai ėjau į sporto salę. Man padėjo patekti į Europos čempionatą mano charakteris bei užsispyrimas. Jeigu nori mokytis užsienį bei sportuoti karate, turi būti motyvuotas bei mokėti planuoti savo laiką. Trečią kartą turiu galimybę atstovauti Lietuvai Europos čempionate, nes užsibrėžiau šį tikslą ir sistemingai jo siekiau treniruodamasi ir lavindama savo įgūdžius. Taip pat nepasidaviau esant traumoms ir net pačiomis sunkiausiamis akimirkomis ėjau toliau savo tikslo link. Jeigu nori mokėti nepasiduoti, turi tikėti savo svajonėmis ir žinoti, kad jeigu pirmą kartą kažkas nepavyko, tai nereiškia, kad nepavyks vėliau. – 2015 metais pirmą ir vienintelį kartą dalyvau Europos čempionate. Čempionatas man asmeniškai buvo daug lengvesnis negu tikėjausi, nes visas kovas laimėjau per pagrindinį laiką. Po čempionato pradėjau galvoti, kad esu geriausias Europoje, tad Lietuvos čempionatą bus nesunku laimėti. Deja, pralaimėjau. Sekančiais metais Lietuvos čempionatą taip pat pralaimėjau ir atėjo laikas perėti po suaugusius. Perėjęs po suaugusius, pirmą kovą Lietuvos suaugusių čempionate pralaimėjau į Poną. Po varžybų nusprendžiau padaryti pertrauką, supratau, kad nebėra tos motyvacijos sportuoti, kokia ji buvo anksčiau. Po vasaros išvažiavau padirbėti užsienį, tenai ir supratau, kad ką moku, tai kovoti. Po naujų metų sausio viduryje grįžau treniruotes ir štai rezultatas, aš vėl rinktinėje. Jeigu nori dalyvauti Europos čempionate daugiau negu vieną kartą, privalai ne tik sunkiai dirbti treniruotėse, bet ir neperdėtai tikėti savimi, jog sugebėsi būti geriausias.